Lenkijos miestu, kuris dažnai lieka Varšuvos, Krokuvos ar Gdansko šešėlyje. Tačiau būtent dėl to ši kryptis atrodo dar įdomesnė. Ketiname bent trumpai aplankyti šį pramoninės praeities, tekstilės paveldo ir kūrybinio atgimimo miestą. Taigi, esame Lodzėje. O Lodzė yra trečiasis pagal dydį Lenkijos miestas. Įdomus miestas centrinėje Lenkijos dalyje, maždaug 120-130 km nuo Varšuvos, piečiau Varšuvos. Įdomus miestas, transporto mazgas. Čia miesto teritorijoje yra daugiau negu 10 geležinkelio stočių, susikerta daug geležinkelio linijų. Na ir yra vienas tikrai ilga alėja, galime vadinti Brodvėjumi, Lodzės Brodvėjus, Avenue, daugybė kavinių, įstaigų, muziejų, atrakcijų, na ir viso kito įdomaus. Neprašal aplankyti. Lodzė yra didelis miestas Lenkijos vidurinėje dalyje, į pietvakarius nuo Varšuvos, ir tai yra trečias pagal dydį miestas šalyje po Varšuvos ir Krokuvos, kaip jau ir minėjome. Miestas stovi tarp Neros, Lutkos ir kitų upelių, per jį praeina daug geležinkelio linijų, veikia tarptautinis oro uostas. Gyventojų skaičius taip pat gana nemenkas, apie 670–700 tūkstančių vien mieste, ir apie 1 milijoną aglomeracijoje. Reikia pasakyti, kad miestas kažkada buvo vadinamas lenkišku Mančesteriu dėl daugybės čia susikūrusių gamyklų ir išskirtinai tekstilės pramonės. Ir einant gatvėmis matyti tipiški plytų pastatai, ilgi buvusių gamyklų pastatai ir taip toliau. Visa tai mena tą istorinį laikotarpį. Lodzė tai miestas, kurio tapatybę suformavo ne karalių rūmai, ne viduramžių pilys ir ne senamiesčio aikštės, o būtent fabrikai, geležinkeliai, darbininkų kvartalai, tekstilės manufaktūros ir daugiakultūrė visuomenė. Lodzės istorija prasideda kur kas anksčiau nei jos pramoninė šlovė. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose ji minima 1332 metais kaip Lodzės kaimas, o miesto teisės gavo 1423. Ir ilgą laiką tai buvo nedidelė gyvenvietė priklausiusi Vloclaveko vyskupams. Iki XIX amžiaus pradžios dauguma gyventojų vertėsi žemės ūkiu ir niekas negalėjo net numatyti, kad šis gana kuklus miestelis taps vienu sparčiausiai augusių pramoninių miestų Europoje. Prie Petrkovska gatvės pradžios stovi Šventosios dvasios atsiuntimo bažnyčia, buvusi evangelikų šventovė, į kurią taip pat užsukame. Laisvės aikštės centre stovi Tadeušo Kosciuškos paminklas, ne tik dekoratyvus miesto akcentas, bet ir
politinės bei istorinės atminties ženklas. Kosciuška čia primena kovą už laisvę, o pats paminklas pasakoja ir apie 20-ojo amžiaus Lodzės likimą. Tarpukariu pastatytas, karo pradžioje sunaikintas, o po kelių dešimtmečių vėl atkurtas. Šiandien jis žymi vieną svarbiausių miesto erdvių, būtent vietą, nuo kurios prasideda garsioji Piotrkovska gatvė. Užsukome ir į parką. Staromiejski parkas iš pirmo žvilgsnio atrodo kaip rami žalioji erdvė netoli Lodzės centro, tačiau jo istorija kur kas gilesnė. Šioje vietoje kadaise buvo tankus senojo miesto kvartalas, o antrojo pasaulinio karo metais dalis Lodzės geto. Pokariu čia sukurtas parkas tarsi uždengė prarastą miesto audinį, bet kartu paliko ir erdvę atminčiai. Viena svarbiausių miesto ašių yra garsioji Piotrkovska gatvė. Ji driekiasi iš šiaurės į pietus ir tapo pagrindinė Lodzės gyvenimo, prekybos, architektūros ir kultūros linija. Tai nėra klasikinis senamiestis su kompaktiška aikšte. Lodzės centras labiau primena ilgą miesto sceną, kurioje vienas po kito atsiveria XIX amžiaus namai, rūmai, kiemai, pasažai, bažnyčios, restoranai ir netgi buvę pramoniniai kvartalai. Piotrkovska gatvė svarbi ne tik kaip prekybinė arterija, ji yra miesto urbanistinis stuburas. Lodzė būtent kūrėsi linijiniu principu. Prie pagrindinės gatvės jungiasi gyvenamieji kvartalai, fabrikų teritorijos, sandėliai, darbininkų namai ir pramonininkų rezidencijos. Švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia tai taip pat viena seniausių Lodzės katalikiškos istorijos vietų. Dabartinis neogotikinis pastatas primena XIX amžiaus miesto augimą, kai Lodzė iš nedidelės gyvenvietės virto dideliu pramonės centru. Stovėdama senojo miesto erdvėje, bažnyčia jungia ankstyvąją Lodzės praeitį, katalikišką tradiciją ir, kaip žinia, pramoninio miesto architektūrinį veidą. Lodzė yra ypač įdomi architektūriniu požiūriu, kaip jau ir minėjome. Čia šalia viena kitos egzistuoja išties skirtingos epochos ir socialiniai pasauliai. Tai ir kuklūs audėjų namai, raudonų plytų fabrikai, darbininkų kvartalai, prabangus rūmai, daugiabučiai, monumentalios bažnyčios ir šiuolaikinės konversijos. Miestas neturi tokio, sakykime, atvirukinio centro, kaip kai kurie kiti Lenkijos miestai. Tačiau jo savotiškas grožis yra ženkliai kitoks. Tiesiog jį reikia pažinti ir skaityti sluoksniais. Tačiau pramoninė sėkmė turėjo ir kitą pusę. Lodzė sparčiai augo, bet kartu čia formavosi ir socialinė nelygybė, darbininkų skurdas, blogos gyvenimo sąlygos. Ir XIX amžiaus pabaigoje mieste kilo streikai ir įvairūs protestai, o Lodzė tapo vienu svarbių darbininkų judėjimo centrų.
XX amžius Lodzei buvo dramatiškas, pirmasis pasaulinis karas, tarpukaris, antrasis pasaulinis karas, holokaustas, vokiečių okupacija, pokario socialistinė pramonė. Visą tai paliko gilius pėdsakus miesto atmintyje. Antrojo pasaulinio karo metais Lodzės žydų bendruomenė buvo beveik sunaikinta. Mieste veikė Lodzės getas, kaip jau minėjome, vienas didžiausių nacijų okupuotoje Europoje. Todėl, kalbant apie Lodzę, būtina prisiminti ne tik pramoninį paveldą, bet ir sudėtingą bei skaudžią miesto atmintį. Po karo Lodzė liko svarbus pramoninis centras, ypač tekstilės srityje, tačiau po 1989 metų pasikeitus politiniai ir ekonominiai sistemai, senoji tekstilės pramonė patyrė didelį nuosmukį. Daug gamyklų užsidarė, dalis pastatų liko apleisti, o miestas turėjo ieškoti naujo savo veido. Kaip jau minėjome, Piotrkovska yra pagrindinė Lodzės gatvė, savotiškas Brodvėjus, nors kitose Lenkijos miestuose yra centrinė Turgaus aikštė, Lodzė yra viena ilga ašis jungianti viską. Gatvė yra beveik 5 km ilgio, tiesi ir yra viena ilgiausių pėsčiųjų apsipirkimo gatvių Europoje. Palei istorinius fasadus gausu kavinių, restoranų, parduotuvėlių ir, žinoma, gatvės meno kūrinių. Būtent Piotrkovska gatvė driekiasi nuo Laisvės aikštės iki Nepriklausomybės aikštės ir laikoma viena ilgiausių prekybinių bei reprezentacinių gatvių Lenkijoje. Iš pradžių ši vieta buvo kelias jungęs Piotrkov Tribunalskį ir Zgierz. XIX amžiuje, kai Lodzė buvo planingai plėtojama kaip tekstilės pramonės miestas, būtent ši gatvė ir tapo pagrindinė urbanistinė linija. Einant šią gatvę galima skaityti Lodzės istoriją tarsi atvirą architektūros knygą. Svarbu tai, kad ši gatvė visada buvo ne tik transporto ar prekybos kelias, bet ir savotiška miesto scena. Čia vyksta įvairios šventės, festivaliai, mugės, eitynės, koncertai. Na, o kaip jau minėjome, palei gatvę veikia kavinės, restoranai, barai, galerijos ir klubai. Kitaip sakant, Piotrkovska gyva ištisus metus. Šiandien Piotrkovska yra vieta, kur pramoninė praeitis persipina su šiuolaikiniu miesto gyvenimu. Dieną čia galima žiūrėti į fasadus, kiemus, skulptūras ir architektūrinės detalės. Na, o vakare gatvė tampa kavinių, restoranų ir kultūros erdvių zona. Tai ne muziejus patvirų dangumi, o tiesiog gyvas miesto organizmas. Na ir ši gatvė taip pat svarbi kaip atminties erdvė. Čia atsispindi skirtingos Lodzės bendruomenės, būtent Lenkų, Vokiečių, Žydų ir Rusų, kurios XIX ir XX amžių pradžioje kūrė miesto ekonomiką, kultūrą, architektūrą. Na ir ši gatvė nėra vien graži promenada, ji yra daugiakultūrės, pramoninės ir socialiai sudėtingos Lodzės savotiška santrauka. Na ir šalia Piotrkovskio ir Mickiewiczo gatvių sankryžos Lodzė parodo savo žaismingąją pusę. Čia stovi vienaragio skulptūra. Taigi, Lodzė galbūt nėra lengviausiai suprantamas Lenkijos miestas, tačiau būtent dėl to ji verta dėmesio. Tai miestas, kuriame pramonės dūmai virto kultūros energija, fabrikų sienos kūrybinėmis erdvėmis, o sudėtinga istorija gyvų miesto charakteriu. Net ir po neilgo pasivaikščiojimo Lodzėje galima pajusti miesto charakterį. Kaip jau sakėme, čia istorija matoma ne tik muziejuose, bet ir kasdienėse miesto erdvėse.
Na, o dabar pats laikas užsukti į galeriją Locką, juk kokia kelionė be trumpo apsipirkimo, pasižvalgymo po parduotuves ir mažos pertraukos nuo miesto pažinimo. Taigi šiandien Lodzė tai miestas, kuris iš pramoninės praeities kūrė naują kūrybišką tapatybę. Lodzę verta aplankyti todėl, kad ji kitokia nei klasikinės turistinės Lenkijos kryptis. Ji nėra nugludinta ar vien dekoratyvi. Ji tikra, gyva, kartais šiurkšti, tačiau be galo įdomi. Kiekviena kelionė įneša savitą indėlį į bendrą mūsų pažinimo ruodą. Vienur atrandame istoriją, kitur architektūrą, žmonės, kultūrą ar tiesiog naują žvilgsnį į pasaulį. Tad keliaukime, pažinkime, atraskime, nes kiekvienas aplankytas miestas praplečia ne tik žemėlapį, bet ir mūsų supratimą apie pasaulį. Iki kitų prasmingų ir įdomių kelionių.